Sveiki visi ir ačiū, kad remiat eilinis, kas savaitinis Vaidas Saldžiūnas. Labas, Vaidai. Labas, Saldžiūnas. Dėstik. Viskas, kas po kapotų, kas nepateko į viešumą, kas off record, kiek gali? Kiek galiu. Nu, aišku, čia nuo NATO summito atrodo jau šiaip įgriso šitą temą, nes nu, visą savaitę visi mesinėja įvairiais kampais, kas tenais įvyko iš tikrųjų, daug emocijų yra labai... Daug nereikalingų emocijų, visą tai, aišku, yra ir kalbėta apie tai, kad daug lūkesčių sukelta. Nes buvo, iš tikrųjų, oficialiai buvo, čia tas paradoksas, oficialiai sukelta labai daug lūkesčių, labai daug vėliavų tiek galvose, tiek gatvėse. O iki summito, likus gal pusmečiui, buvo labai daug užkulisiuose bandymų valdyti iš tos lūkesčių. Žiūrėkit, neprisikurkit jūs čia kažkokių tai iliuzijų, nieko čia dramatiško tokio nebus. Geriausia, kas gali įvykti, tai Švedijos narystė NATO ir tai negarantuota. Ir lygiai tai taip ir įvyko. Ir jinai nėra iki šiol garantuota. Čia visi džiaugiasi, netgi ne pirmo, o prieš summito tą dieną oficialiai, kai atvažiuoja Erdoganas neva susitarė. Jau čia praktiškai viskas Baltijos jūra NATO ežeras. Nevelniusi NATO ežeras, kadangi dar niekas nėra iki galo patvirtinta. Kol nėra parašų, kol nėra ratifikacijos, tol Švedija nėra NATO narė ir tol dar visko gali vykti iki ten spalio mėnesio, kai bus tas balsavimas. Ja, plus dar yra Vengrija. Tai Vengrija nuo Turkijos ir priklauso. Okay. Vengrai visiškai atvirai žaidžia jau dabar kortomis, sako, jeigu turkai ne, tai mes irgi ne. Okay. Jeigu turkai taip, tai mes taip. Tai ten gali mėtytis kaip, nu... Nežinau, kaip kokios stoties gatvės merginos, bet... Sodų gatvės, bet kuriuo atveju Vengrai nuo turkų priklauso, o turkai priklauso tik tai nuo sultono sprendimo, kaip jisai pasakys, taip ir bus. Turime į parlamentą. Tai dar visko tenai gali būti, nu daug dieve, kad ten viskas pavyks sklandžiai, nes nu yra pažadas, tai tu, aišku, tu būdamas Erdoganu gali sulaužyti ir pažadą, kažkai to, kad tu gali apsimesti, sakyti, kad yra priežasčių, mes šiandien negalim pajudėti ir dar negalėsim pajudėti. Tai kai buvo su su šita Šiaurės Makedonijos narystė, tai kol netapo Šiaurės Makedonija, tol ir niekur niekas nepajudėjo. Tai va, bet... Su Ukraina, kadangi per daug lūkesčių sukelta, tai per daug tų emocijų ir iškilo, aišku, jos tą pačią pirmą summito dieną, kai vyksta realiai NATO posėdis, ir pas mus piktinasi, tada, aišku, tas piktis perėjo į Ukrainos pusę, kaip čia jūs be mūsų kažką tai sprendžiate apie mus. Nes tai jau buvo pažadėta oficialiai, be Ukrainos, apie Ukrainą nieko. Bet realiai tai kalba NATO valstybės apie ne NATO valstybę, kitaip ir negalėjo būti. Tapsime, Zelenskis negalėjo sėdėti prie vieno bendro stalo samite ten, kur jo neturėjo būti. Jisai galėjo būti ten, kur jisai buvo NATO Ukrainos taryboje kitą dieną. Kas įvyko? Kaip apskritai NATO samitai vyksta? Tai viskas būna suderėta iki... Paskutinių žodžių lieka tam tikros formuluotės, kurios yra glūdinamos. Tai yra diplomatinis pasakymas, kad yra kažkurie tai žodžiai, kurie mums atrodo viešumoje nieko nereiškia. Nu, kas ta deklaracija, kas tai ten to žodžio, nu, ką čia reiškia, koks skirtumas iš tikrųjų. Bet ir amerikiečiam yra svarbu, ir ukrainiečiam yra svarbu, ir mums yra svarbu, kad kiekvienas žodis atitiktų ir dėl kiekvieno žodžio būtų galima sutarti. Nes NATO sutartį turi visos valstybės, jeigu kažkuriai netinka, valstybė gali blogiausiu atveju pasinaudoti veto teisę. Vetuojam ir tada vėl viskas ties tuo momentu stringa, tada negalime kitų punktų svarstyti. Jeigu kas žiūrėjo deklaraciją, ten buvo virš 90 punktų. Ten yra ir Rusija, ir Ukraina, bet yra ir Ramiojo vandenyno erdvė, kur amerikiečiams yra labai svarbu, o mes net tą pusę net nežiūrėjom, nepaisant to, kad iš Lietuvos pusės buvo kelios dienos prieš tai, labai strategiškai patvirtinta mūsų Lietuvos Ramiojo vandenyno strategija, urmo puslapį, štai yra anglų kalba surašyta, ten daugiau ekonominiai dalykai, bet kuriuo atveju turėjo padaryti kažkokį tą įspūdį, kad mes jau šitą, žiūrėkit, failą pakavirnam, ko jūs iš mūsų norit, mes dovanojam susitelkti tuos svarbiausius dalykus. Nepaisant to, kad svarbiausia dalykai šiaip jau mums Lietuvai, tai buvo visiškai ne Ukrainos narystė. Ukrainos narystė tai yra ta aukštai iškelta vėliava, kurią mes norime matyti ir dėl kurios mes norime būti matomi, kad mes kaunamės. Negi dažnai būna tas yra dalykas, kad mes Lietuviai kaunamės labiau už pačius ukrainiečius iš tikrųjų. Tai, kas vyksta viešumoje, tai kas pasakoma viešumoje, tai nereiškia, kad tas pats vyksta už uždarų durų. Už uždarų durų. Jeigu tu esi valstybė likusi viena su savo pozicija, kad mes šitą žodį norime įrašyti, o su kitkuo nesutiksime ir neduokdėje blokuosime,
Jeigu tu vienas lieki, tu vienas idiotas lieki. Ir tą vieną tave galime prispausti per kitus galus, per kitus būdus. Jeigu tu esi ne viena valstybė, bent kelios valstybės, tai tada jau sunkiau prispausti, tada jau ieškome kažkokių tai kompromisų, galbūt kažkokį tai žodį mes ir rašysime tą deklaraciją. Vat ko ukrainiečiam iš esmės ir pritrūko. To būtent aiškumo, kada, tai kada ir labai emocingai matėsi ir salėje, ir iš visų ukrainiečių žurnalistų ir aktyvistų, kurie čia atvažiavo ir buvo, kur Sullivanui moteris uždavė klausimą. Darė Kuleniuk. Tai jinai Sullivaną, kuris yra Bideno žiauriai takingas šiaip jau patarėjęs nacionalinio saugumo klausimais, kad ir kaip jį vertintum, ir patį Bideną ar Sullivaną, jisai yra apskritai administracijos smegenis. Kaip ir kai kuriuose kitose valstybėse tokio rango žmonės šiaip daug tokių dalykų ir priima sprendimų, o belieka prezidentams pasirašyti. Tai, kai jinai uždavė klausimą, tai kam mano, vat, nu, tada buvo 2 metai, 14 metais jos sūnui, dabar 11 berods, ir tai ką aš grįžus turėsiu pasakyti savo sūnui, kad mes čia jokių pažadų negalime, jūs turite dar kautis, ar mano sūnus po kažkiek metų turės stoti į armiją ir kariauti su Rusijais toliau, ar jūs man tai siūlote pasakyti? Tai Sullivanas ją labai šiaip griežtai nusodino, iš esmės pasakė, kad geriau jūs šiek tiek nuleistumėt gazą ir parodytumėt šiek tiek mums dėkingumo. Ta patį pakartojo ir, aišku, Britų Volosas. Kitame kontekste, bet irgi panašiai, kad jis atvažiuoja į Kijevą po ilgos kelionės traukiniu ir iš karto jam pripuola ir žiūrėkit, mums reikia to, sąrašėlį pateikia. Tai, nu, Britai vis tiek yra per šimtmečių savo mandagumą išsivystę iki tokio lygio, kad, nu, jiem šiek tiek yra, gal pirma, nežinau, arbatos, ačiū, visa kita, mandagumas kažkoks, tai ir tada jau galima kalbėti apie tuos reikalus. Ten nepakaltinsi ukrainiečių, kad jie neturi mandagumo, kad jie nedėkingi yra kažkokie, tai niekai, bet kai vyksta karas, tai aišku, natūraliai visokių emocijų situacijų būna, tada tas situacijas labai lengva išžaštrinti ir iškelti, va dabar, kai buvo iškelta į viešumą. Kas visiškai nebūtinai turi kažką bendro su realia padėtėm, su tomis realiomis derybomis, kas tenais vyko ir dėl kokių žodžių kovės. Nes, nu, dėkingumas tai yra, nu, come on, tai čia nėra esmė, dėl ko dabar būtų įsižeidę amerikiečiai ir britai. Bet bendra tokia nuotaika yra, kad, žiūrėkit, jūs biškit sustabdykit, nes visa šita amerikiečių pozicija buvo žinoma kurį laiką, jinai niekiek nepasikeitė ir amerikiečiai labai aiškiai įrodė, kad jie yra susitarę su vokiečiais. Jeigu Amerika sugeba su Vokietija susitarti dėl kažko, tai tu jų niekaip nelauši. Visos tos užkulisinės derybos, kai viena šalis, tarkime, laikosi už Ukrainą stovi, bet jos nepalaiko kitos, net ir, tarkime, artimiausios sąjungininkas, kurios viešumoje, šiaip jau mes čia už Ukrainą, mes čia daugiausiai Ukrainą įskyrėme pinigų, santykinė išraiška, tarkime, ta pati Estija, kuri iš tikrųjų daug ir skyrė ir priėmė pabėgėlių ir labai gyrėsi visam pasaulyje, bet jeigu ta valstybė derybose, realiose derybose dėl tų žodžių nekovoja ir tada kita šalis lieka viena, tai durnai atrodo ir kas tada belieka, tai tada belieka sukurti tokią situaciją, kai Zelenskis išstoja su savo to garsiuoju tvytu, kur rašo, kad čia yra absurdas, čia yra nesąžininga visa kita. Atrodo kaip emocija, bet viskas, jeigu pasižiūrėsim atidžiau, surašyta labai aiškiai nukreipiant į auditoriją, anglų kalba, švariai apgalvotai, jo visos kalbos Vilniuje buvo labai švarios, gražios, jisai, aišku, šiaip jau reikia nepamiršti, kad yra aktorius ir jisai gali labai manipuliuoti publiką ir to galbūt, tarkime, galima buvo tikėtis, kad jisai paskutinė akimirka atvykęs čia į vakarienę, ne į NATO posėdį, kur, tarkime, ta deklaracija įstringa ir viskas nusikelia į vakarienę. Taip yra nekartą buvę įvairiuose sametuose, daugiau Europos Sąjungos sametuose, ne NATO sametuose, kur įprasta viską kažkaip tai daugiau mažiau suderėti, ne tik tas pats garsusis Bukarešto samitas, kur Lietuva irgi šiaip jau šakojasi bene labiausiai, bet pasidavė, nes nu, buvo per silpna ir buvo pernelyg mažai tų tokių proukrainietiškų balsų tenais. Lygiai taip pat ir dabar, jeigu kažkokių tai vilčių yra, kad visa tai nusikels vakarienė ir Lietuva ar kažkuri tai kita šalis, tarkime, blokuoja deklaraciją ir tada atvyksta Zelenskis ir Zelenskis sėda prie stalo vakarienės ir jisai visų įsitikina. Nu, čia ne Hollywoodo filmas, taip nebūna. Realiai, jeigu tu esi vienas ir tu jauti, kad Zelenskio tvytas nepadėjo, tik tai dar labiau amerikonus supykdė, kad dedat ant stalo, tada daug visokių renginių, kurie buvo suplanuoti iš amerikiečio pusės, yra atšaukiami.
kad arba gaunat šitą, arba einat velniop, tada nieko negausit, iš deklaracijos bus išbraukta. Nu, tai tas bendras tonas, kad tada galėjo būti iš tikrųjų daug blogiau, negu dabar buvo. Ir kitą dieną mes matome visai kitą vaizdą, Zelenskis jau dėkoja visiems, atsipalaidavęs yra. Kodėl? Todėl, kad taip iš esmės ir buvo suderėta, sudėliota visa šita, nes taip samitai ir būna sudėlioti, kad viskas būna iš anksto iš esmės suderėta, ten keletą žodžių pasikeičiam ir tiek. O jisai gavo du, tiek, kiek galėjo gauti dabar. Tai yra gauna pirmiausia G7 valstybių, G7 valstybių susitikimas Vilniuje niekada nevyko, o štai ir vyko. Paraštėse mes labai daug ko nematėm, iš tikrųjų atvažiuoja Japonijos, Australijos, Pietų Korėjos lyderiai, mums yra visiškai neįdomus, kas, kur, kažkas, Ukraina, taigi Ukraina pati svarbiausias dalykas, amerikiečiams, nu, Ukraina, sorry, yra labai svarbu, yra dėmesys tai, bet jiem yra vienas iš svarbių dalykų, apskritai visome šitame globaliame paveiksle pasaulio, kur daug svarbesni dalykai dedasi Pietryčio Azijoje klostos ir ateityje taip ir bus. Ir nu, jiem užsitikrinti kažkokią tai strateginę ramybę, ilgalaikę kažkokią tai paramą Ukrainai, bet įveliant Europos šalis daug aktyviau ir kitas šalis, tai G7 valstybės, kur aišku ir Europos, bet ir ne tik Europos šalis, pažadėti ilgalaikę pagalbą, ko Ukrainai iš tikrųjų reikia ir reikės dar ne vienerius metus, susitaikant su tuo, kad šitas karas tikėtina įstriks, tai ką aš kalbėjau anksčiau, Korėjos variantas, kad įstrinko, paskui žiūrim kaip toliau, bet parama tai reiškia turės būti, negalima tiesiog paimti ir užraukti. Jeigu ukrainiečiai bijo, kad jeigu dabar įstringaties kažkur tai fronto linija yra paliaubos, kažkokas tai pasirašymas reiškia, yra pralaimėjimas, reiškia ilgalaikis karas, nu taip, bet tam ilgalaikiam karui jūs va štai turėsite paramos. Izraelio variantas, tai ką Bidenas užsiminė, nes kas yra Izraelio variantas, tai na, ne kažkas tai stebuklingo, tai nėra irgi kokia formali sutartis, yra ten tie susitarimai, taip, šalės pagalbos susitarimai teikiant ginkluotę iš amerikiečių realiai mokesčių mokėtojų. Bet ir tai buvo vienas iš variantų, kas šiaip jau buvo signalizuojama iš ukrainiečių pusės, kad mes to norėtumėm. Bet aišku, jie atvažiavo čia norėdami narystės. Nevelnio, jiems tos dabar narystės nereikia. Aišku, amerikiečiai žaidžia nu, pakankamai negražų žaidimą šio požvilgių atžvilgių, kad kai ukrainiečiai sako, žiūrėk, kad mes norime narystės, bet mes puikiai suprantame, kad dabar karas ir dabar mes juos negausime. Ką amerikiečiai tai atsako, visi praktiškai nuo Bideno iki diplomatų kalba, dabar mes jums negalime duoti narystės, nes tai reikštų karą su Rusija. Palak, mes neprašom dabar narystės, mes prašom tik tai pasiūlyti kažkokį tai, nu, planą, aiškiai viziją, kažkokį tai įsipareigojimą daugiau, bet tų žodžių, kas jau ir taip yra aišku ir pasakyta nekartą. Ukraina taps NATO narė. So what? Nu ir kas, kad tai yra pasakyta. Mes norime aiškumo, kada bus, kokiomis sąlygomis, nes dabar yra įrašytas ta žodis yra sąlygos, kas yra nekonkretu, demokratizacija, reformos, kas čia privelnės. Ta prasme, visa tai buvo, dabar jūs norite kažko tai neaiškumo. Tas narystės veiksmų planas yra labai aiškus dokumentas, labai aiškas konkrečios sąlygos. Mes šitą išmetam iš šiukšlių dėžę. Labai gerai, nes jisai mus stabdo, jisai gali sustabdyti ten dešimtmetį, kaip su Šiaurės Makedonija, bet mes vietoj to įnešam kitą narystės veiksmų planą, kuris neturi pavadinimo ir neturi konkrečių sąlygų. Arba turi, bet tos sąlygos buvo išdėstos jo būtent tuose privačiuose susitikimuose, kas nebuvo žiniasklaidai niekaip pateikta. Visa tai buvo užgošta, kad yra G7 susitarimai, daugia šaliai, dvi šaliai, yra ilgalaikiai, yra trumpalaikė ta karinė parama testinė. Kas yra dabar ir iš amerikiečių, ir iš britų, prancūzai strategiškai išeina, tas buvo planuota šiaip jau. Prancūzai išeina, mes jums duosime skalp kruizinės raketas, kas iš esmės yra Storm Shadow, tik kaip prancūziška versija, ir mes duosime, pasikeičia po valandos, mes iš tikrųjų jau davėme, ir realiai tai iš tų nuolaužų Ukrainoje jau yra matosi, kad yra skalp. Galbūt, aš nežinau, tiesą pasakius, negaliu pasakyti, ar ten tikrai skalp jau naudotas, ar ten yra tiesiog per slashą naudotas skalp Storm Shadow, nes nu, skiriasi ten specifikacijos minimaliai. Gali būti eksportinė versija, bet mažai tikėtina, kadangi nėra daug tų eksportinių versijų, gali būti tiesiai iš prancūzų sandėlių naudota, kas jie nu, turi pakankamai, bet jie, jeigu 50 štų kruizinių raketų ukrainiečiam duoda,